Anglijoje, pavyzdžiui, dirbau Londonas, prie Big Beno reikalų ten. Tu prasme, jeigu atvyksta kažkokios užsienio delegacijos, ne politikai, prezidentai, tai būtent aš juos ir priimu. Mano atsakomybė ten viskas yra, visas tas trash. Šiukšlės. Šiukšlės, va, nu. Tai ta prasme, aš viso to trash aplink Big Beną anuliuoti. Jeigu kažkokia bala pasitaiko, aš ją privalau operatyviai konfigūruoti į sausą plotą tą balą. Speciali įranga yra, specialios šluotas, visiškai specialūs šiupeliukai ten tada. Kepurės duodamos specialios su tokiu specialiu snapeliu. Olandija, Amsterdamas ten, laboratorija. Biznis ten tipo tulpių, bet aš laboratorijos padaliny dirbau ten, darbai su mokslininkais. Antibiotikus nuo tulpių parazitų kūrėm. Purkšdavo iš pradžių į mus bandomasias partijas antibiotikų ir žiūrėdavo, ar tulpėm neturės šalutinio poveikio. Tai pavojingas darbas, bet atlygis buvo tikrai geras, mes ten kas mėnesį po pilną priekabą tulpių gaudavom. Tos tulpės tai ten pizdėjot su tokios močnos. Bet man po to užpiso jos valgyti kiekvieną dieną, tai aš. Nu, bet to ten atsirado kitų problemų, ten su sveikata biškite, akis va, nustojo dešinė mano matyti. Balsas tada girdit. Nutrūko balso stygos, ką čia aš. Dabar nepamenu tiksliai, kiek nutrūko, bet žinau, kad ant vienos likusios stygos kalbu. Taip kad patirtis yra šūdas nesiūlykit.